Только усидеть и торгу. Inmotion važiuoja, galbūt kontur iš paskos važiuoja, neskubėkite, šonas važiuoja. Daugiau nėra gerai. Thank you.
važiuokit šalia Rimvilė, važiuokit iš paskos vien palei kitą. Automobilis iš priekio. Galą toliau važiuoji. Galą irgi yra. Nežinau, vis. Kai bus, tai bus. Thank you.
žiūrėm, kurį čia važiuosiu. Čia, ne, čia. Čia važiuoji. Ką? Čia važiuoji. Na, tai gerai važiuoji, kaip tada neskaugia. Thank you.